Labas vakaras. Seniai televizijos eterijoje metas apžvelgti aktualiausias temas. Žinios kviečiame žiūrėti. Po patikrinimo paaiškėjo, kad miškų uredijo savo tarnybinės patalpas pigiai nuomodavo darbuotojų jūsų toktinėms. Lietus ir vėl skandina Vilnių. Vokiečiai Kaune šalia Rumovos veikiančioje stovėjimo aikštelėje. Vilniuje pradėtas statyti naujas plaukimo baseinas. Po aplinkos ministerijos atlikto patikrinimo paaiškėjo, kad valstybinės miškų redijo savo tarnybinės patalpas nuomojo nesusijusiems asmenims nerinkos kainą, dažniausiai darbuotojų sutuktinėms. Aplinkos ministerija gegužė pradėjo tyrimą siekiant išsiaiškinti, ar pagrįstai miškų redijų patalpose nuomojami tarnybiniai būtai. Baigus tyrimą paaiškėjo, kad dviem atvejais patalpas buvo išnuomotos buvusiems darbuotojams ir trimis atvejais iš viso aplinkos apsauga nesusijusiams žmonėms - dažniausiai darbuotojų sutoktinėms. Šie pažeidimai fiksuoti Vilnius ir Šilutės miškų redijose. Tačiau urėdijos tuo neapsiribojo. Kad daugeliu atveju - iš tikrųjų tarnybinės patalpos buvo keičiamas a, jų paskirtis į kitas gyvenamasis pata, patalpas ir jos taip pat nuomojamos. Ir čia mes matome visiškai kitus skaičius, tai kad 44 atvejais buvo tokios patalpos nuomojamos buvusiems darbuotojams ir 4 kartus buvo išnuomotas kitiems asmenims, kurie nesusiję a, su dabartinė sistema. Pasak aplinkos viceministro, dažnai uridijos pritaikydavo netarnybinių patalpų namos formulę, bet socialinio būsto formulę, kuri leidžia skaičiuoti mažesnį nuomos mokestį. Daugumą atvejų uridijų taikytas nuomos mokestis nuo rinkos kainų skiriasi nedaug, tačiau kai kada skirtumas skaičiuojamas kartais. Tos kainos skiriasi labai priklausomai nuo to, kur tos patalpos yra. Tai uh, iš tikrųjų mus užvedė ant kelią apskaitai pradėti šitą tyrimą atvejs um, Vilniuje. Tai aš jeigu gerai pamenu, ten yra iki 100 eurų už ambatal pasmokama. Tai žinot, kokia yra rinkos kaina, mažiausia būtų, jau mažiausios kvadratūros būta įsinamuoti Vilniuje. Šiuo metu Lietuvoje veikia 42 miškų redijos ir generalinė miškų redija. Nuo kitų metų sausio pirmosios lygs viena valstybinė miškų redija su 25 regioniniais padaliniais. Visi jurėdai bus atlysti, o jų pareigoms sužimti bus skelbiami konkursai. Aplinkos viceministras tikina, kad jei konkursuose dalyvaus dabartiniai jurėdai, iš jo patikrinimo rezultatus bus atsižvelgta. Pertvarkant valstybės valdomo registrų centro centrinį padalinį, kuriame šiuo metu dirba per 600 darbuotojų, bus panaikinta daugiau nei 100 darbo vietų, pareiškia laikinasis įmonės vadovas. Valstybės įmonė registrų centras ilgus dešimtmečius garsėjo kaip nepatistinė socialdemokratų širikla. Pasak premjero Sauliaus Kvarnelio, apie 15 procentų registrų centro atatų įtakingų veikėjų, savo giminaičiams, draugams ir partijos kolegoms sukurtos sinekūros. Mes kalbame apie žmonės dirbančius įmonėje, tai yra vienas dalykas, ir kalbame apie įsteigtus atatus įmonėje ir tas pareigybės, kurios iš esmės... Yra perteklinės arba visiškai neduoda jokios pridėtinės vertės tą tai įmonę. Tai pirmiausia, reikia kalbėti apie tas pareigybės, kurios yra dirbtinai sukurtos, padarytos tam, kad būtų, kad kažkas ateitų į darbą, jeigu yra toks noras arba laiko randa. O kalbant apie darbuotojus, kurie dirba, tai tikrai yra didelė atlyginimų disproporcija, kuri yra paminėta nesuvokiama. Tai tiem specialistam, kurie dirba, darbuojasi, tai yra būtina sudaryti ir sąlygas, kad ir daryti, ir karjerą, ir uždirbti, ir uždirbti. Ir uždirbti Atlyginimą, kuris tiesiog priklauso nuo jo darbo rezultatų, o ne nuo to, kas ta vietą įmonėje atvedė ir kas už tavo nugaros stovi. Iškopti šias augės arklydės ėmėsi buvęs socialdemokratas Vaidas Valikonis. Prieėmė siūlymą tapti laikinuoju registru centro vadovu, jis atsisakė narystę socialdemokratų partijoje. Planuojama pertrauka registru centre, įmonės darbuotojų skaičius sumažins nuo 20 iki 30 procentų. Vien tik centrinėje registru centro būstinėje darbo neteks daugiau nei 100 žmonių. Ir ko siekiama su... Nauja struktūra tai - atsisakyti didelės dalies mažųjų padalinių. Audito išvadose buvo paminėta, kad tokių padalinių yra šiuo metu 22, tai su nauja struktūra jų paliekama 6. Vietoje šiuo metu esančių 15 departamentų paliekama 8 departamentai, vietoj, 60, vietoj 59 skyrių lieka 47 skyriai. Vadovaujančių darbuotojų skaičius sumažės 21 bus atsisakoma patarėjų ir ekspertų pareigybių. Pasak Vaido Valikono benepotizmo, registru centras turi ir daugiau rimtų problemų. Neskaidrus viešieji pirkimai, neefektyvus turto valdymas, didžiulės įmonės paimtos paskolos, prasti veiklos rezultatai. Naujojo registru centro direktoriaus konkursas paskelbtas kaip po 20 metų vadovavimo šiai įmoniai, iš pareigų pasitraukė Kestutis Sabaliauskas. Kauno centre mažėja galimybė pigiai pasistatyti automobilį. Vieną didžiausių ir pigiausių žaliojoje stovėjimo zonoje esančią aikštelę išsinomojo vienybės aikštės rekonstrukcijos darbus atliekanti įmonė. Ši prie Romuvos kino teatro esanti automobilių stovėjimo aikštelė priskirta žaliai zonai yra didžiausia miesto centre. Tačiau pradėjus vienybės aikštės rekonstrukcijos darbus, ji 12 mėnesių buvo išnuomota rekonstrukcijos darbus atliekančiai SBA koncerno bendroviai. Verslo lyderių centras. Taip pasielgta todėl, kad rekonstrukcijos metu bus panaikinta pačios darbus atliekančios įmonės aikštelė, kuri yra vienybės aikštės prieigose. Kadangi SBA remontuodama panaikins visą savo aikštelę, kuri dabar šią dieną yra prieš Jūsų Balsą centrą, tai ten apie 200 automobilių. Jos reikėjo jiemi kažkurias aikštelės iškaišiot, kad nesukeltų chaoso miestė, tai tokiu būdu kartu su automobilių stovėjimo aikštelėmis rado sprendimą ir rezervavosi vietas už specialų mokestį aplinkinėse gatvėse, aikštelėse ir visur kitur tų statybų metu. Vienos rezervuotos automobilių stovėjimo vietos kaina žaliojoje zonoje yra 40 eurų per mėnesį, o šie 60 vietų stovėjimo aikštelė kas mėnesį miesto biudžetą papildys 2400 eurų. Tačiau po tokio sprendimo gyventojai nebetenka pigios automobilių statymo aikštelės, apie kurią nuo pat metų pradžios kalbėjo valdininkai, panaikinę įvairius leidimus ir pakėlę mokestį už automobilių statymą daugelį miesto centro vietų. Nemalonai nusteps ir po vasaros atostogų į studijas grįžtantys studentai, kurie čia automobilius laikydavo paskaitų metu. Dažniausiai galima nieko nedaryti ir priversti žmonės statyti automobilius bet kur, bet kadangi SB koncernas atsakingai rūpinasi savo nuomininkais ir panaikinus 200 vietų aikštelę ir liepus jiems, nežinau, statyti mašinas bet kur, būtų užkišti visi aplinkiniai kiemai, tai turbūt geriau rezervuoti aikštelę, kurioje stovės automobiliai, negu sukelt chaosą. Leidimus, viskas yra suderinta ir problemų kilti neturėtų. Nuo Liepos 3 dienos įsigaliojus pakeitimams aplink laisvės alėja žaliųjų zonų lieka vos 2 prie Vytauto prospekto ir Kestučio gatvių sankirtos ir už kelių šimtų metrų Kestučio gatvėje priešais Kauno technologijos universiteto, mechanikos inžinierijos ir dizaino fakultetą. Tad nuo šiol gyventojai, norintys automobilį palikti arčiau miesto centro, turės gerokai pakratyti piniginės. Mat nerados vietos žaliojoje zonoje, kur valanda kainuoja 30 centų, artimiausia alternatyva 6 kartus brangesnė - automobilio palikimas geltonojoje zonoje, kur už valandą teks pakloti 2 eurus. Poliūties Vilniuje vėl paskendo Narboto gatvė, ji tapo neprovažiuojama, gatvėje nusidriekė automobilių ir autobusų eilė, o štai Gediminio kalne vėl užfiksuotas atsiveręs didžiulis plyšys, smarkus lietus išplovė beveik 25 metrų ilgio plyšys. Kai tik Vilnių nuplauna smarkiliutis, smogų pasilgė Vilniečiai iš karto griebė paruoštą įrangą ir skuba ne kur kitur, o į Narbuto gatvę. Šią vasarą jį užsiemama po kiekvienos smarkėsnio lietaus. Lyksmybės nerūpė tik grindo specialistams. Po sostų nepraužusios liūties Narbuto gatvė gerokai pakėlės vanduo, sutrikdo automobilių eismą, formuojasi spūstys, tringa viešo transporto eismas. Automobiliai ir autobusai nukreipiami aplink keliais, o nuslūgus vandeniui tenka valyti važiuojamąją kelio dalį, nuo jos pašalinti dumblą.

Kalno, kalno šiaurės vakarų šlaitė dirba specialus ekskavatorius, kuriuo įrengiami gruntiniai pagrindai nuošliaužos pažįstame šlaite. Čia plušai ir darbininkai bandoma sutvirtinti šlaitą, kad šis daugiau nebeslinktų. Vilniaus savivaldybės taryba nutarė per trejus metus skirti daugiau nei 2 milijonus eurų skrydžiui į vieną pagrindinių Londono oro uostų rinkodarai. Tikimasi, kad tai pritrauks didžiausią Junktinės karalystės vežėją British Airways. Vilniaus mero Remigio Šimašiaus teigimu tiesioginis skrydis iš Vilniaus į vieną iš trijų pagrindinių Londono oro uostų - Heathrow, City arba Getviko sostiniai yra tiesiog būtinas. Vilnius yra labai konkurencingas miestas tarptautinėje erdvėje ir labai sėkmingai pritraukia investicijas. Ir jeigu reikėtų įvardinti vieną vienintelį pagrindinį punktą, kur mes vis dar pralašiame, tai yra tiesioginiai skrydžiai ir ne bet kur, o būtent į Londoną, į vieną iš trijų Londono pagrindinių oro uostų. Mes turime aiškius duomenis ir iš investuoklėtojoje apie pastarojusis latkimdu. Tris metus apie prarastas investicijas bent keturios kompanijos būtent dėl to netėjo. Mes šiandien turime bent penkias kompanijas, kurios na, yra, sakykime, trumpajame sąraše jų esame kaip kryptis. Pasak Vilniaus mero 2 milijonų 100 tūkstančių eurų investicijos atsipirktų su kaupu, jeigu bent pusė potencialių investuotojų pasirinktų Vilnių. Kritikams užkliuvo tas faktas, kad svarstoma parama vienai konkrečiai užsienio bendroviai. Aišku, nepalaikysim siūlymo, kad būtų konkrečiai British Airways kompanija, nes tai yra nu, kažkoks tai visiškai nesusipratimas arba absurdas, net neįsivaizduoju, kaip galima minėti konkrečias kompanijas, kad krypčių reikia Vilniui, tai taip, bet ar pakankama analizė ir ar ta krypys yra pati svarbiausia, na tai čia dar yra diskusijų klausimas. Balsuojant dėl valdančiųjų parengtos rezoliucijos, Lietuvos laisvės sąjungos frakcija susilaikė ir 35 balsais už rezoliuciją buvo priimta. Šiuo metu į Londoną iš Vilnius skraidina tik pigių skrydžių bendrovės. Vengrijos Visair ir Airijos Ryanair. Jų orlaiviai leidžiasi kiek atokesniuose Londono, Stansedo ir Lutono oro uostuose, o jie, anot Vilnius mero, investuotojams yra neprimtini. Jeigu dabar staiga sugalvosite savo augintinį palikti gyvūnų viešbutyje, jums greičiausiai teks nusivilti, mat juos vos viena kita laisva vieta. Kai kurie žmonės planuodami savo atostogas viešbutyje augintinių rezervuoja prieš gerą pusmetį. Specialistai pasakoja, kad atveždami savo gyvūnus gyventojai kartais prašo ir labai keistų dalykų. Panda Guči ir Hatsunas viešbutė gyvena jau kelias savaitės, draugiški ir meilų šuneliai čia dar kurį laiką lauksi iš Anglijos grįžtančios savo šeimininkės. Šitriulė viešbutė paliekama nebe pirmą kartą. Kauno rajone ringauduosi įsikūręs gyvūnų viešbutė šiuo metu beveik perpildytas, jau gyvena 18 šunų ir 11 kačių. Vieni žmonės augintinius palieka tik savaitgaliui, kiti ir mėnesiui, o vietą rezervuoja gerokai šanksto, bet laukiantie paskutinės minutės, ypač vasarą, dažniausiai išgirsta neigiamą atsakymą. Kaip ši, tik šiandien nuo pat ryto atsilepinėjomės kamučius, nes žmonės nori palikti šiam savaitgaliui. Deja, mes turime atsakyti, kad būtent kaune vietų mes neturime, bet be abejo jie gali naudotis mūsų alitos arba klaipados paslaugomis. Paslauga yra gana tikrai populiari, nes žmonės registruojasi netgi prieš pusę arba metus laiko. Dažniausiai žmonės nori palikti savaitį arba dviem savaitėms laiko. Tai yra labai populiarus dalykas, kai išvažiuoja į užsienį, keliauja, būna prie jūros, pamagauja ir panašiai. Paraviešbū tiekinu apie 15 eurų, paliekant ilgesniam laikui kaina mažėja. Visi čia paliekami gyvūnai turi būti paskėpinti. Specialistai pasako, kad kai kurie šeimininkai savo augintinius pagydauja stebėti keurą parą, tad netgi renkasi valjerą su vaizdo stebėjimo kameromis, dažnai pateikia ir labai neįprastų pagydavimų. Buvo tikrai keli atvejai, kai moteris atvežė savo šuniuką ir sakė, kad jinai nori išerti tik tai tip top dešrelėmis, mažomis dešrelėmis. Taip pat buvo kitas atvejis, kai mes šeriam vieną šuniuką mažyuką tik tai pėlėsnių sūrių. Tai buvo tokie reikalavimai, įganai įdomus, bet... Stengiamės prisitaikyti prie visko. Alergijų kaimuojamiems saugintiniam šimninkai atveža ir specifinį maistą. Kartu su šuniuku ar kate atkeliauja gyvūnų pamėgti plėtai, žaisliukai, maisto dubenėliai ar guolis. Vienas jorkšyras sėdėjo, aišku, ten kas ant galvos. Joška toksai buvo, dar vardą prisimenu. Prieš metų sėdėjo tai su tokia metalinė lova ir tikriniais paties alais. Tai Joška kasa tokia. Ir sėdė tom tikrinėm patale. Pagal vėlės jų mėgėmiausias su kutukais ir be. Ir, ir, ir žaisliukai, tik sakau, niekada žaisliuko nevedami į viešutį. Tai skalbsim labai nuniur kitas nuočilptas. Jokių būdų sakau, jis tegul ateina su visu tuo namų prisiminimu. Piežbučio darbuotojų saugintiniai žaidžia juos vedžioja. Šiomis prabogomis gyvūnai ypač džiaugiasi. Uhuko, padedu dabar jau buvo, išsivaiščiuoju, kitą padėsim. Toks laiva labai mylimas, iš Danijos katinėlis. Kiplingas drąsesnis, o kiekimarai yra netokia drąsi. Pasiškalti išeina. Viešbučio gyventojas Kiplingas išleistas iš savo kambario į žaidimų zoną, beveik iš karto puola pažindintis. Dažniausiai žmonės gyvūnų viešbutėje palieka šunis ir kates, tačiau specialistai pasakoja, prižiūrėjo ir smulkesnius gyvūnus - triušius, paukštelius, zebrinius amadinus ar net žirkienus. Sostinės Fabioniškių mikrorajone pradėtas statyti naujas plaukimo baseinas, planuojama, kad darbai turėtų būti baigti kitų metų balandį. Simbolinės kapsulės įkasimo ceremonija pažymėjo plaukimo baseino statybų pradžią. Tiesa, realios statybos vyksta jau mėnesį. Planuojama, kad po 9 mėnesių šalia Vilnius Abromo Kulviečio gimnazijos iškils 25 metrų ilgio 8-takelių baseinas. Jame planuojama rengti pirčių zoną, sporto sales, taip pat 100 vietų žiūrovų tribūną ir persirinkimo erdves. Šalia baseino numatyta rengti automobilių stovėjimo aikštelę. Visi darbai kainuos kiek daugiau nei 3 milijonus eurų. Tai viskas, ką parengėme jums šiandien, kaip įprasta laidos pabaigoje orų prognozė. Ačiū ir gero vakaro su Init televiziją. Liepos 28-osios naktį vietomis trumpai palis, kai kur rūkas, temperatūra 12-17 laipsnių. Diena daug kur trumpi lietūs, vietomis per kūniją temperatūra kils nuo 20 iki 25 laipsnių šilumos.